Tai Donatai, po kelių metų grįžai į Šiaulius, vėl po šiokios tokios pertraukos, vėl kartu su Antanu Sireika, tai kokiamis mintimis pasitinki tą naują etapą komandoje, kurioje, galima sakyti, tavo karjera ir užsikūrė? Tai vis tiek naujas sezonas, naujas etapas, tai aišku atsiminimai geriausi, bet iš to sezono nieko neliko, realiai tik tai Arminas Svarbutis liko komandai. Tai vėl reikės per naują viską įrodinėti ir tikrai nebus lengva, šiemet komandos atrodo sustiprėjusios, pasipildžios stipriai žaidėjais, tai o šiaip vis tiek savijauta Šiauliuose buvimas realiai kaip namie beveik, tai patogiai jaučiuosi ir manau bus viskas gerai. Anksčiau galingą tandemą sudarydavai su Laurynu Biručiu. Kaip manai, kuris Šiaulių žaidėjas dabar gali tapti tavo geriausiu partneriu ir kodėl? Tai ko gero Giedrius Staniulis, nes vis tiek jam numatyta pagrindinio centro rolė, tai ko gero teks su juo daugiausiai žaisti ir esam anksčiau prieš kokius 7 metus žaidę kartu, tai manau, kad pavyks ir dabar. Dar tavo karjeroj buvo toks etapas, kai žaidėjai Kauno Žalgiryje. Ką tie metai tau davė, o gal atėmė? Tai atėmė, aišku, kad gal toksai tas dingsta pasitikėjimas žaidimo ritmo praradimas, nes negavau ten daug žaidybinio laiko. O davė tai daug daugiau, gavė patirties, aukšto lygio pamačiau žaidėjų, tiek trenerių, tiek visokių dalykų aikštelė ir už aikštelės ribų, kaip būti profesionalu, tai manau davė daugiau negu atėmė. O iš Aro kažko išmokai, pasiėmėjai iš šio žmogaus? Taip, pasiėmė iš kiekvieno trenerio, ko gero, aišku, Šaras turi, jo mintis gal tiek supratimas krepšinio aukštesnis negu kitų trenerių, tai tuos dalykus, mini detalės, bandai pasim, bet nėra taip lengva, kad tu ateini, paklausai ir pasiėmė, nes tada bet kuris žmogus taip galėtų daryti. O apmaudu dėl to, kad Žalgiryje nepavyko užsikabinti daugiau negu, nežinau, negu buvo tavo tikslai, galbūt ateinant? Tai visą laiką nori kuo daugiau, visą laiką siekėjau kuo aukštesnių tikslų ir nenori ateiti ir išvažiuoti, bet susiklos kaip susiklos, jeigu būtų reikėjo kartuoti viską iš naujo, tai daryčiau viską taip pat, tai dėl nieko nesigaliu. Ok, po to tau teko pabūt Cibonoje, kuri kažkada buvo elitinė Europos komanda, ar aplink tą ekipą vis dar dabar, kai ten buvai, yra tas legendiškumo, nežinau, legendiškumo jausmas, aura, ar jie jau išblės? Gal šiek tiek išblėsus, nes salė, aišku, arena, viskas gražu ir stafas žmonės, kurie dirba joje, vis tiek atiduoda visą save, atrodo, turi visas sąlygas, bet tiek finansiškai komanda yra gerokai silpnesnė šiuo metu ir daug skolų turinti. Ir taip pat ir varžybose žmonės tiesiog nebesirenka, nebestebė tų varžybų, nes Adrios lygoje žaidžia prieš Zvezdos komandą ir ateina 300 ir galiu, tai matos, kad žmonėm nebėra tokia įdomi komanda, kaip būdo anksčiau. O tau pačiam ten kokia patirtis buvo kaip žaidėjai? Tai ta trumpa patirtis buvo, realiai pasirašymo visą prabau komandoje ir sezono pradžioje prasidėjus tiesiog jie pasiėmė kitai žaidėją, kuris pažįsta trenerį, kuris pas trenerį buvo 2 metus ir mane realiai paleido iš komandos. Pernai buvo Šveicarijoje, kuri kaip ir nėra krepšinio šalis. Jautėsi tas, kaip ten dėmesys krepšiniui, ar netrūko jo? Aišku, buvo koronavirusas, tai negalėjo tiek daug tų sirgalių ateiti, bet kai gali, tai būna dažniausiai salė susipildo. Ir žmonės kitaip traktuoja krepšinį, tiesiog jiems kaip laisvalaikio praleidimo būdas. Jie nepergina, jeigu tu pralaimi ar laimi, bet tiesiog ateina pasižiūrėti, kaip į kino teatrą ateitum ir pasimėgo to krepšiniu. Tai tiesiog tu nejauti tokio žūtbūt laimėti jausmo iš sirgalių, kad jie palaiko tave, kad būtinai laimėti. Jie tiesiog atsipaldavę būna, jie palaiko tave ir mėgojasi tuo. O po tiek klajonių užsienį dar yra minčių, kad galbūt dar kur nors išvykti, ar dabar jau apsistosi Lietuvoje? Minčių visą laiką yra, tai ir šiemet irgi ieškojau, žiūrėjau, bet neatsirado jokios geros situacijos, kur norėčiau vykti, tai tiesiog pasirinkau Šiaulius, kurie kvietė į komandą gan anksti ir norėjo, kad prisijungčiau. O minčių tai yra ir ateity, kad jeigu kažkokia komanda, kuri įdomi man ir įdomi lyga, tai visą laiką pasiruošęs išvykti. Prieš tai, kai žaidėjai Šiauliuose, buvot kartu su komanda tikrai pasiekė neblogų rezultatų. Su kokiom mintim dabar ateinat į sezoną? Turit kažkokius išsikėlę tikslus? Tai tikslai, aišku, tikslai buvo garsiai pranešti anksti top 4, bet top 4, tai žinot, gali visi šnekėti, kol nereikia tų darbų daryti. Tai manau, tiesiog eisim, žaisim kiekvienas varžybas, bandėsim jas laimėti ir paskui žiūrėsim, kur galės sezono, kurioje vietoj baigsime. Tai tiesiog, manau, kiekvienos rungtynės turi būti žūtbūtinis mūšis ir kažką galim tada pasiekti. O turi savo asmeninį kažkokį tikslą išsikėlęs šitam sezone? Asmeninis tikslas tai laimėti kuo daugiau pergalių, nes kai laimi, tai visiems tada paprasta ir tiek komandai būti, tiek žaisti, tiek ir nuotaikos kitos.
pats esi legendinės 92 kartos krepšininkas, bet su tomis rinktinėmis žaisti pačiam neteko. Neteko dėja žaisti, buvau savanoriavau 18 čempionate Vilniuje jiems, bet žaisti neteko, bet buvau vėlyvo brendimo, gal aš 17 metų dar buvau, tik paaugau, buvau 1,69 m, tai kažkaip niekad ir neturėjau juose būti ir nebuvo jokio skaudės, tai tiesiog džiugu, kad jie tokie geri buvo ir labai buvo smagu palaikyti.